pokalbis su dienos svečiu. Toliau Rizų radijo programoje prasideda laida pokalbis su dienos svečiu. Šiandieną mes papasakosime, pristatysime labai gražius renginius vykstančius šios savaitės pabaigoje. Primename, jau kovo 10-12 dienomis Šiauliuose vyks tradicinė velykinė šventė Marguok, ji tarsi ir tradicinė, tarsi vis kita savo kitais spalvingais margiais renginiais, kuriuos papasakos šiandieną pas mus studijoje viešinčios viešnios. Visiems pristatau šiandien studijoje svečiuojasi Giedrė Brazlauskaitė, Europos parlamento nario Valentino Mazuronio atstovė Šiaulių miestui. Sveiki. Sveiki, visi. Taip pat Karolina Kėsienė, Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro viešųjų ryšių atstovė. Sveiki. Sveiki. Ir Daiva Kirvelienė, Šiaulių turizmo informacijos centro komunikacijos projektų vadybininkė. Sveiki. Labą dieną. Na ir kaip žinia, šventės metu visas tris dienas bus organizuojami įvairūs koncertai, paskaitos, veiks velykinė mūgė. Ir dabar pirmiausia gal kreipiuosi į Daivą Kirvelienę, paprašysiu, kad papasakotų, pristatytų įvairias vykstančias paskaitas, ekskursijas. Prašom. Tikrai labai daug bus renginių ir šiandieną išskirti norėčiau keletą jų šitoje šventėje. Pirmiausiai tai aktyviem šiauliečiams skiriame paskaitas ir kviečiame ateiti į Šiaulių dailės galeriją, kur jau kovo 10 dieną, 16 valandą su smalsiais šiauliečiais susitiks Šiaulių aušros muziejaus direktorius Balza, kuris, Raimondas Balza, šnekės apie svarbias asmenybės Šiaulių istorijoje. Taigi, jo paskaita vadinasi Genius Loci, Šiaulių dvasia. Tai bus ketvirtadienį, kovo 10 dieną. Kovo 11 dieną, anksčiau, 13 valandą kviesime į Šiaulių dailės galeriją susitikti su profesoriumi istoriku Arūnu Gumuliausku ir įminti Šiaulių arba Saulės mūšio mįsles. Na, o kovo 12 dieną bus vienos parodos Šiauliams uždarimas, taip pat 13 valandą, po kurios koncertuos Šiaulių choras Polifonija. Taigi tiek apie paskaitas ir renginius dailės galerijoje, o Šiaulių miestiečius ir svečius turizmo informacinis centras kviečia į nemokamas ekskursijas. Vėlgi visas tris dienas. Ketvirtadienį kovo 10 dieną 18 valandą nuo Šiaulių turizmo informacijos centro prasidės nemokama ekskursija 1000 žingsnių dėliojant Šiaulių kultūros mozaiką. Kita ekskursija sekančią dieną bus labiau skirta Šiaulių miesto istorijai ir svarbiausiems politiniams Lietuvos įvykiams. Taigi, 13 valandą, kovo 11 dieną kviečiame į ekskursiją Šiauliai tai, kas svarbiausia. Vėlgi nuo Šiaulių turizmo informacijos centro. O kovo 12 atiduokim duoklę kūrybai ir literatūrai, taigi 13 valandą kviesime susipažinti su literatūriniais Šiauliais. Iš ties labai įdomu, sakykite, kas ekskursijas ves. Taip, ekskursijas ves ir patyrę, ir nauji ekskursijų vadovai, gidai. Sakykime, 10 dieną, kovo 10 dieną kultūros dėlionė dėlios su visais. Šiemet pripažinta viena geriausių Šiaulių miesto gidžių, Aida Sinkienė. Kovo 11 dieną patyręs tikrai, seniai gido duona valgantis gidas Alfonsas Zaleskis, taip pat paminėtas kaip geriausias 2015 metų gidas. O štai literatūrinius Šiaulius pristatys humanitarinių mokslų daktarė gido duona pradedanti tik dabar laužyti ir ragauti. Taigi, Irena Valiulė.
Kągi, ačiū Daivai. Čia padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios pratęsime mūsų pokalbį apie gražią šventę Marguok, vyksiančią Šiauliuose kovo 10-12 dienomis. Primenu klausytojams, kad mes esame ne tik girdimi, bet ir matomi, ir štai studijoje mūsų viešnės, ir apie tai, čia kokie aitvarai sklando mūsų studijoje, apie juos išsamiau mes papasakosime ir čia tikrai dar pasklandysime. Jūs galite matyti prisijungę prie mūsų internetinės transliacijos ir www.rs2.lt kamputyje pasididinę vaizdelį per visą ekraną. Jūs matysite ir mūsų viešnės, ir jų plačias šypsenas. Likite su RS2. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsiasi dienos svečio laida ir pokalbis su mūsų viešniomis. Pirmiausia, priminsiu, kad šiandieną mes kalbame apie kovo 10-12 dienoje Šiauliuose vyksančią tradicinę velykinę šventę Marguok. Priminame, visas tris dienas bus organizuojami įvairūs renginiai, akcijos, koncertai, vyks velykinė mugė. Apie visą tai išsameu mums pasakoja šiandieną studijoje viešinčios viešnios, tai Giedrė Brazlauskaitė, Europos parlamento nario Valentino Mazuronio atstovė Šiaulių miestui, taip pat Karolina Keisienė, Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro viešųjų ryšių atstovė, ir Daiva Kirvelienė, Šiaulių turizmo informacijos centro komunikacijos projektų vadybininkė. Paprašysiu, kad papasakotumėte apie edukaciją šeimoms, kurią organizuoja Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras ir komanda. Na, pirmiausia, gal pristatykite šaunę komandą. Tai mes labai džiaugiamės su Karolina, kad jau ne pirmą kartą, ne pirmus metus organizuojam nuostabias aplinkosauginės akcijas. Tai kartu su Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centru darbuojamės būtent mes, Valentino Mazuronio atstovai Šiauliuose. Ir šį kartą dar pasikvietėm jaunųjų technikų specialistus, jaunųjų technikų centro aitvarų meistrą Aidą Zalogą, kuris yra pagrindinis mūsų konsultantas, kaip gamintis aitvarus. Puiki komanda, darni, ir tikimės, kad visi prisijungsite ir pasinaudosite mūsų pasiūlymais. Aš manau, tikrai pasinaudos, juolab, kad vieną gražų didžiulę aitvarą čia Giedrė atsinešė į studiją. Štai netrukus pademonstruos, kas turite galimybę stebėti mūsų internetu. Taip, rodau, žinau, traška, braška, tai čia yra nuostabus iš skėčio pasiūtas aitvaras, kurį gali naudoti ir didelis, ir mažas, ir puikiai leisti laiką lauke. Na, iš toliau pasižiūrėjus netgi neatpažintum, nepasakytum, kad tai yra būtent iš sulūžusių skėčio pagamintas. Taip. Na, o dabar papasakokit apie pačią edukaciją. Pati edukacija yra pirmiausia orientuota į aplinkos saugą, nes ši veikla, kaip ir projektas, yra testinis. Mes jau praėjusiais metais gaminome iš senų skėčių pirkinių maišelius, o šiais metais pagalvojame, kodėl skėtis negalėtų tapti aitvaru. Ir edukacijos metu būtent iš sulaužytų skėčių sulūžusių bus gaminami aitvarai. Taip pat, žinoma, gali atrodyti sudėtingas procesas, bet specialistai vietoje rodys, mokys. Mažiesiems taip pat bus galimybė gaminti aitvarus iš laikraščių, iš pirkinių maišelių. Tokiu būdu mes skatinsim būtent antrinių žaliavų panaudojimą, daiktų prikelimą antriniam gyvenimui. Tai tokia edukacija, kur ne tik mes praleisim gerai laiką, bet ir prisidėsim prie gamtos tausojimo saugojimo. Edukacijų metu taip pat mes pasakosim apie aitvarus, apie tai, kokia tai nauda, kokia tai galimybė yra su šeima išeiti į lauką. Ir bulvare esanti edukacija, jinai nenutrūks. Jinai tęsis ir toliau, kaip Giedrė minėjo, kad mes ir toliau tęsim tą projektą. Ir bus šeimom edukacijos, taip? Taip, bus šeimom. Svarbiausia, tai yra, kad aitvarą gali kurti ne tik vaikas, bet čia labai reikalingos mamos rankos, nes reikės apsiūti kai kurias detales. Tai čia patarimas, ar ne? Taip, ir tėvelių reikės, nes reikia konstrukciją šiek tiek išlenkti, šiek tiek įpjauti, ir ten reikalingos vyriškos rankos. Ir aišku, vaikų, nes vaikų kūrybiškumas, piešiniai, formos, kūrybinis požiūris į formą, tai visą laiką reikia vaikų tokios laisvės. Ir aišku, mes mugės metu registruosime šeimas į kūrybinės edukacijas, taip pat kviečiame ir į edukacijas gurtis švietimo įstaigas,
nevyriausybinės organizacijas, visus. Todėl, kad mes aitvarą kursim ne vienam kartui, o kviesim birželio pirmą dieną visus aitvarus į nuostabę fiestą ant Salduvės kalno, kada pakelsim visus aitvarus į dangų ir tikime, kad dangaus užteks visiems aitvarams Šiaulių mieste. Tai čia tik pradžia tokia prieš didelį, ar ne? Didelis darbas mūsų laukia, nes turim pripildyti dangų aitvarais. Labai gražu. Ir dar norim akcentuoti, kur mūsų rasti. Taip, toje bulvare, tai yra prie Kaštonų alėjos, ieškoti Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro palapinės, ryškiai geltonos spalvos. Ir tikrai iš toli jau matysimės ir kviesime visus norinčius būtent prisijungti prie edukacijų. Taip, akcijos metu mes turėsime jau specialiai mūsų renginiui papuoštą, paruoštą konteinerį, į kurį kviesime atnešti ir įmesti sulūžusius kėdžius. Tų žmonių, kurie galbūt nenorės gamintis, bet mum reikia medžiagos. Tai jeigu turite namuose sulūžusi, nenaudojamą skėtį, kurį galbūt gaila mesti iš šiukšliadėžę, tai atneškite mum. Mes jį prikelsim naujam gyvenimui. Visus skėčius renkame aitvaram, aišku, labiausiai tinka didieji nesulankstomi skėčiai, bet sulankstomų skėčių audiniai mum labai pagelbė sujungti ir padaryti daug spalvingų aitvarų. Tinka ir vaikiški, ir seni, ir nauji, žodžiu, tikimės, kad vėjas bus labai gusingas, sulaužys daug skėčių ir mes turėsim pilną konteinerį medžiagos iš ko sukurti visus aitvarus. Na štai iš ties labai graži akcija ir apsišvarinti namus, nešiukšlinti kur pakliūva ir dar kažką pagaminti, padaryti gero visiems, tiesiog bendrai praleisti gerai laiką. Kągi pakviesime tikrai visus sugužėti į Šiaulių bulvarą, tai mes padarysime ir dar šiek tiek informacijos suteiksime jau netrukus po keletos muzikinių kūrinių. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime šios dienos laidą ir mūsų pokalbį su dienos svečiais. Primenu, šiandien studijoje pas mus svečiuojasi Giedrė Brazlauskaitė, Europos parlamento nario Valentino Mazuronio atstovė Šiaulių miestui. Na ir šiauliečiam žinoma iš daugelio akcijų, kaip visuomenininkė, dažnai mes ją kviečiame pasakoti į dienos svečio laidą apie visus renginius, neišimtis ir šiandieną. Taip pat pas mus studijoje svečiuojasi Karolina Keisienė, Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro viešų ir ryšių atstovė ir Daivė Kirvelienė, Šiaulių turizmo informacijos centro komunikacijos projektų vadybininkė. Nu, mes kalbame apie labai gražią pavasario pranašą šventę vyksančią kovo 10-12 dienomis Šiauliuose. Tai tradicinė velykinė šventė Marguok. Na ir minėjau, jog tradicinė, bet kartu ir neįlinė daug įvairių naujų renginių, pramogų, paskaitų, įvairių akcijų. Gal apie tą šių metų šventės išskirtinų papasakokit. Taip, ši šventė tikrai yra ir tradicinė, ir neįlinė. Tradicinė todėl, kad jau nebe pirmą kartą šiauliečius pakviečiam į priešvelykinę mugę ir šventę Marguok. O šiemet sakome Marguok su Lietuva, todėl, kad šventės laikas ne tik porą savaičių prieš Velykas, bet ir sutampa su svarbia Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo atstatymo diena kovo 11. Aišku, ta proga yra skirta specifinių renginių ir, kaip minėjau anksčiau kalbėdama, tai bus ir paskaitos ir ekskursijos. Jeigu į paskaitas kviečiami visi norinti šiauliečiai bei šankstinio registravimo, tai į nemokamas ekskursijas po Šiaulius 10 dieną 18 valandą prasideda, kovo 11 dieną ir 12 tos ekskursijos prasidės 13 valandą. Mes į jas kviečiame registruotis iš anksto. Būtina iš ankstinė registracija ir jinai vykdoma Šiaulių turizmo informacinėme centre telefonu 523110 arba elektroniniu paštu tic@siauliai.lt. Visa programa išsami pateikiama ekspres kontakto numeryje, tik išėjusiame įvairiuose mūsų Šiaulių laikraščiuose
Taip pat visas miestas mirga marga nuo reklaminių afišų, kviečiančių į šventę Margok su Lietuva. Taigi, tikiuosi, kad tikrai visi šiauliečiai, nepaisant koks bus oras, bet mes tikrai labai tikimės, kad oras mums padės visiems kartu kviesti pavasarį ir džiaugtis tą puikią šventę, kurioje ir daug prekybininkų kvies džiaugtis ir įsigyti verbas ar kažkokius skanumynus tapatinamus su ateinančiam velykom. Tikrai bus daug koncertų, daug įvairių renginių ir puikių edukacijų. O tai jeigu grįžtant prie išskirtinumo programos, tai ką pastebėjau, pavyzdžiui, pati asmeniškai žiūrint programą, šiais metais kitaip negu seniau, labai aktyvi programa. Tai yra, kad šiauliečiai kviečiami ne tik pasyviai stebėti kažkokį renginį, o jau dalyvauti, įsitraukti į procesą. Kaip minėjo, ekskursijos, edukacijos, parodos visokios turi eiti, dalyvauti, daryti. Ir praktika rodo, manau, kad kolegė neleistų meluoti, kad šiauliečiai yra aktyvus. Jie jau dalyvauja, jau įsitraukia į veiklas. Tikrai. Po to išties galės papasakoti, ne tik buvau šventėje, bet aš dalyvavau. Taip, ir kažką naujo išmoksta. Tai lygiai taip pat kaip ir mūsų edukacija. Tai yra jinai ne tik kad ateiti pažiūrėti, bet ir daryti, gaminti. Taip kaip kolegė netgi ir jau bandė gaminti aitvarus. Kaip tik norėjau sakyti, čia kol muzika skambėjo, mus pasiekė dar vieną naujieną apie tai, jog pati Giedrė gaminosi aitvarą. Na, šiek tiek, taip, Giedrė, papasakokit. Labai trumpai, žinokite, tai yra labai atraktyvu. Turime puikų konsultantą Aidą Zalogą, kuris paruošė specialius lekalus, pasiėmėm pirkinių maišelį ir per kokį 20 minučių aš jau pasigaminau, suklijavau tom greitosiom priemonėm, bet aš jau turiu savo pirmąjį savo rankom pagamintą aitvarą, kuris kabo kol kas kabinete, bet labai laukia vėjo ir tikiu, kad aš jį pagausiu būtent Marguok mugėje, bulvare, nes kaštono alėja pasirinkta nebereikalo, tikriausiai visos mamos ir šeimos žino, kad būtent toje vietoje yra neblogas skersvėjis. Tai tikimės pagauti ir įvaldyti vėją. Galiu paskatinti šeimas ateiti daryti aitvarą, todėl kad iš pirkinių maišelių ir antrinių žaliavų užtrunkam 20 minučių. Vaikui neatsibos, turėsit pirmą aitvarą, kuris galbūt paskatins darytis kitą, tvirtesnį, ilgalaikiškesnį, gražesnį aitvarą, su kuriuo galėsite puikiai leisti laiką prie mūsų nuostabių ežerų Talkšos, Prudelio, kur jau šiuo metu yra parengta rekreacinė zona būtent šeimos laisvalaikiui. Tai būtinai ateikite, pabandykite, netingėkite, nes pilnas bulvaras laukia įvairiausių atrakcijų ir manau, kad vieni kiti draugai paskatinti turėsim nuostabų laiką gamtoj ir ne oro. Prasme, oras nesvarbus, svarbu gera apranga, gera nuotaika, turėsim nuostabų pasiruošimą pavasario atėjimui. Na ir čia Giedrė iš savo patirties gali pasakyti, jog tikrai nebuvo sudėtinga pasigaminti aitvarą. Tikrai ne, sakau, nes lipni plėvelė, pagaliukas, maišelis, ping-pong, žirklė, suklijavau, žinokit, pasaka, viską užfiksavau nuotraukose, visą tai jūs pamatysite socialiniam puslapį Facebook, kur esam sukūrę į atskirą renginį, būtent pavadinimu Sukurkime aitvarą ir ten pamatysit visą eigą, įdėsim filmukų, yra pilnas internetas įvairiausių būdų, bet mūsų geriausi, todėl kad patikrinti, tai žiūrėkit tik į mūsų Facebook'o paskyrą ir naudokitės mūsų patirtimi. Dalyvaukim, bendraukim ir susitikim paskui laukia. Na ir taip pat, kai girdėjau, galima atsinešti jau turimą aitvarą, turint su juo problemų, jeigu jis nesklando ar kažkas tai kita taip. Yra, ar ne? Vis pakartoju mūsų profesionalo Aido Zalogos vardą pavardę, todėl kad būtent jisai Šiauliuose yra mūsų vedlys, entuziastas ir kas jį pažįsta tikrai gali patvirtinti, kad turi pilną maišą energijos, kurį dalinasi ir pavyzdys, atėjusi viena mama, sako, mes turime aitvarą, nusipirkome ir vaikas nerimauja, nes jis neskrenda. Ir Aidas
vienos minutės reikalų patvarkė šiek tiek kitokių kampų siūlą ir tas aitvaras skrenda. Todėl, kad reikia žinoti tam tikrus aerodinaminius dalykus, fiziką. Ir vat, būtent Aidas iš patirties gali patarti šeimai, kaip nudžiuginti tą vaiką, kad tas aitvaras tikrai skristų ir išmanytų labai greitai, kaip ištaisyti klaidas. Tiek nedaug, tai trūksta tik specialisto rankos prisilietimo. Taip, taip, bendraukime ir tikrai visa šeima bus laiminga. Ir jeigu kalbant apie specialistą, tai dar primename, kad kovo 10 diena tai yra tik startas mūsų būtent ta palapinė edukacijos, nes toliau edukacijos bus vykdoma šeimom, ugdymo įstaigom ir reikia registruotis. Tai registruotis reikėtų elektroniniu paštu info@strats.lt, tiesiog užsirašyti vardą, pavardę ir žmonių skaičių, kas kiek norėtų dalyvauti. Ir tada bus organizuojamos edukacijos, kur būtent profesionalas mokys, aiškins, kaip gaminti aitvarus. Ir aišku, mes, nes mes ir jau taip pasiekėjos esam. Susitiksim ten smagioj, tikrai aplinkoj ir bus puikus laisvalaikis visiems. Ačiū mūsų viešnioms, na ir pabaigai jūsų palinkėjimas visiems RS2 radio klausytojams. Na, pirmiausiai linkiu geros nuotaikos ir noro dalyvauti visame šitame puikiame renginyje. Taigi, marguokime su Lietuva. Ačiū. Aš tai linkiu giedro dangaus ir palankaus vėjo mums visiems. Marguokim savo šypsenom, nuotaikom ir aitvarais. Ačiū, Giedrė. Ir svarbiausia atsinešti gerą nuotaiką, kad būtų noras. Nepatingėkim išlipti iš lovų, išeiti iš šiltų namų, išeiti iš Šiaulius į miestą. Tai todėl ir kviečiame dalyvauti visur, kur mes kviečiame. Ačiū mūsų viešnioms. Taip, čia tą nuotaiką mes jau pradedame netiksleisti ir gerą nuotaiką. Ir aitvarai čia pas mūsų studijoje tuoj sklandys. Primenu, kad laidoje kalbėjome apie kovo 10-12 dienomis vyksiančią tradicinę velykinę šventę Marguok. Linkime gero vėjo mūsų pašnekovėms. Na, o primenu, šiandieną studijoje mes šnekėjomės su Giedre Brazlauskaitė, Europos parlamento nario Valentino Mazuronio atstovė Šiaulių miestui, taip pat Karolina Kiesienė, Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro viešųjų ryšių atstovė, ir Daiva Kirvelienė, Šiaulių turizmo informacijos centro komunikacijos projektų vadybininkė. Gražios šventės visiems, susitikime ten.